Labą dieną, šiandien vėl su jumis Mamos be dramos ir šiandien svečiuose aš turiu svečią, mamą Kristiną. Gal Kristiną galėtum ir daugiau prisistatyti? Sveiki, mano vardas Kristina, pavardė Savickytė. Ir aš iš tikrųjų esu mama su drama. Ir visą gyvenimą buvau mama su drama ir tebesu ją. Bet man smagu galvoti apie tai, kad mamas gali būti be dramos. Mano profesija yra aktorė, bet taip susiklostė, kad aš daug dalykų visokių darau. Dabar esu ir radio laidų kūrėja, ir edukatorė. Viskuo tapau labiau iš patirties, smalsumo ir tyrinėjimo, bet tikrai jau galiu save vadinti ir tais dviem pavadinimais šiuo momentu. Ačiū. Man labai patiko va tas smalsumas ir tyrinėjimas, tie du žodžiai. Aš manau, kad apskritai kažkaip va, jau kai daugiau negu 20 metų esu švietime, tai man atrodo, kad labiausiai, ką aš norėčiau ugdyti vaikę, ar kad koks jisai būtų, tai kad jis būtų smalsus ir kad jisai tyrinėtų pasaulį. Nes kol tu esi smalsus, tol tau kažkas yra įdomu. Galbūt nesakytum viskas, bet kažkas tikrai yra įdomu. Ir tu vis krapštai, vis eini, vis ieškai, skaitai, domiesi. Ir tai yra, nu nežinau, man tas žmogus yra degantis, kuris nuolat yra smalsus. Ir kažkaip manęs klausė, sako, jeigu keliais žodžiais pasakytum, kokį tu vaiką norėtum išūtyti, tai sakau, smalsų. Tai labai, labai faina, kad... Bet smalsumas iš tiesų turi dvi tokias pusės, kurias aš dabar jau vėlgi įsivardinu. Ir galbūt, aišku, komplekse su kitomis savybėmis tai yra puiku, bet aš jaučiu, kad jeigu aš užsistoviu kaip vanduo, tai man jau tada reikia naujo objekto. Ir aš neturiu to tokio galbūt pastovumo, kurio irgi norėčiau ir siekčiau. Tai vėl smalsiai jau atsiranda iš karto kas nors. Ir jau mano vyras žino, ir mano artimieji žino, kad aš esu tikrai kažką sugalvosiu mokytis, visiškai gal nei tema ir toli nuo savęs, arba sugalvosiu kažką daryti ir per darymą irgi mokytis, netiesiogiai kažkokiose. Tai va, tai yra tų tokių... Aš dar irgi tyrinėju. Ar čia yra gerai, kad aš nenoriu visą laiką jau radau tą savo tėkmę ir ją tekėti, o vis dėlto noriu kažkur dar pasukti. Bet šiaip tai viskas yra gerai. Manau, kad. Taip. Nes jeigu žmogui gera, arba, tarkim, sėsliai būnant, arba judant, tai aš manau, kad mūsų apskritai žmonių grožis ir yra tai, kad mes visi tokie skirtingi. Ir dar didesnis grožis yra, kai atrandame džiaugsmą tame, kuo esame. Ta prasme, kad jeigu vat man patinka judėti ir aš neplaku savęs, kad maždaug ne, nu, bet austėja, nu, tai ką tu čia nepasėdi vietoj, ar ten, pavyzdžiui, akis draskai tą savo nuomonę vis reiški ir visa kita. Ne, aš manau, kad gerai, kai žmogus gali, drįsta ir nori tą daryti, nes kažkas tuo metu tyli ir sako, o kaip gerai, kad pasakė, nes aš nenorėjau to pasakyti, aš nebūtinai, kad nedrasus ar neišdrįsiu, bet tiesiog man faina, kad kažkas gali už mane pasakyti tam tikrus dalykus. Tai irgi yra gerai. Tai aš sutinku, nors aš esu mėgėjęs save paplakti, bet irgi tą žinau ir suprantu ir priimu tai, kad čia dabar tas savęs paplakimo akimirka ir tada vėl nusipurtai, pakeli galvą ir eini tolyn ir taip ir džiaugiesi to, ko esi. Čia vėlgi šitų dalykų irgi aš mokausi ir man patinka, kad tarkim mano vaikai jau kažkaip visai kitaip reaguoja, mažiau galbūt save plaka ir daugiau džiaugiasi. Tai čia, man atrodo, didelis mano pasiekimas mūsų su vyru. Čia tikrai labai smagu girdėti. Ir kadangi jau užsiminėt apie vaikus, tai aš noriu pasmalsauti. Man visada labai tikrai kildavo klausimas, kaip žmonės ir reaguoja ir augina dvynius, nes jūs turite dvynukes, taip? Tikrai taip, mūsų pirmagimėms, Justina ir Gabi jau šiemet su jais 20 metų, tai jau tuos beveik 20 metų esu dvynių mama. Tai kaip jūs reagavote, kai sužinojote, kad jūsų
pirmagimis ar pirmagimė iš tiesų bus pirmagimės. Nu, vos nepalpau. Jeigu taip atvirai, reakcija tikrai buvo audringa, tokia svaiginanti, gal taip pavadinčiau, todėl kad visiškai netikėta buvo, kad ta žinia, kad mūsų giminėje per tėčio liniją yra dvinių ir kad aš iš tiesų turiu tą galimybę, tai aš ir sužinau tik tai tada, kai jau per pirmą echoskopiją, berods 12 savaitę, man pasakė, kad ten ne vienas vaikas mano pilvelyje, o du. Tai tada aš paskambinau namo ir kai mama sako, na kaip, nes žinojo, kad aš eisiu į echoskopiją, sakau, ten ne vienas vaikas, o du, jau visai per ašaras. Ir tada girdžiu fonę, tėtis sako, tai taip, taigi buvo mūsų giminiai. Tai va, tai čia tas buvo, matyt, labiausiai apsvaigino netikėtumo momentas. Bet tada, o kas tada atsitinka? Tada iš tiesų kažkiek laiko praeina, kol tu kaip ir priimi tą žinę, jinai būna šoko būsenai kurį laiką, o paskui, nu, tu turi kaip ir su neštumu, tu turi laiko priprasti. Kad jau bus minties, dvi. Kad bus dvi. Labai gerai atsimenu tą mintį, kad kai būna jau tas paskutinės neštumo savaitės ir tu tikrai apsunksti, o su dvyniais tu apsunksti tikrai gerokai daugiau negu su vienu vaiku, tai labai jau nori pagimdyti, tai aš kaip tik nenorėjau gavoju. Oi, aš gerai nešiuosiu šitą pilvą, kiek tik reiks, kad tik nebūtų tų dviejų iš karto. Tada turėjau labai baimę, kad neatskirsiu. Kai jau tik pagimdžiau. Buvo, ar ne, buvo, norėjau klausti. Buvo baimė, kad neatskirsiu ir labai gerai atsimenu, kad bandžiau įsidėmėti. Vienos nosis buvo truputį riestesnė, o kitos labiau taip nulenkta. Ir tai pagal nosį. Bet paskui jau labai greitai, kadangi mūsų dvynės jos yra, na, skirtingos, jos ne mono, jėzų, zigotiniai, nu, nebežinau tų žodžių, jau pamiršau. Žodžiu, jos tikrai ne... Jos yra skirtingos, panašios kaip sesės, labai panašios. Labai panašios, bet kaip aš kažkaip sesės. Galvau, kad jos homozigotinės. Va, homo ir hetero, ačiū. Tai va, tai ne, jos nėra ir labai greitai mes atskyrėm. Ir nebebuvo tos bėdos. Tas va, toks lūkesis nuėjo. Ir ką? Ir kas man aiškindavo? Aš irgi mėgstu labai sakyti, esu ne vieną kartą sakius, tai pasikartosiu, galbūt kas girdėjęs daugiau mano ar skaitęs. Tai man atrodo gamta labai gerai saugomus, nes aš pirmus trejus metus, dabar jau kaip suvokiu atgal žiūrėdama, gyvenau tokiam lengvam rūke. Jeigu manęs kas klausdavo ar sunku, sakiau ne. Aš dar pagimdžius, jie sugebėjau baigti antrą magistrantūros kursą Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje. Tai vadinasi, aš išeidavau... Su kudikėliais. Taip, aš išeidavau į tam tikras... Nebuvo ten daug paskaitų, nes tai buvo antrieji metai, bet mes turėjom pastatyti spektaklį, vadinasi, aš turėjau įtrepetuoti ir naktimis rašydavau magistro darbą. Tai ir man buvo nesunku. Aš sakiau, kad man nesunku. Tai va, tai čia tas rūkas, kur tau truputį atima to realybės suvokimo tam, kad tu neišeitum iš proto, man atrodo. Ir mes, tiesą sakant, neturėjom nei senelių čia. Viską patys. Seneliai buvo vieni Panevėžy, kiti Klaipėdai. Negaliu sakyti, man tikrai Anyta padėjo, va tada, kai jau reikėjo pabaigti magistro darbą, tai dvi savaitės išvežiu į snargai. Iš pradžių savaitėj labai skaudėjo, bet paskui jau dviem savaitėm, tai tiesiog va tos buvo indėlis. Taip, mes viską patys. Turėjom auklę, bet auklė buvo tarp žindimų daugiausiai 3 valandom. Tai irgi toks, tu išlėki, važiuoji su mikriuku, aš tada nevairavau, lėki tai dar kelionės laikas eina ir nuvažiuoji vienai paskaitai. Tikriausiai taip, arba ten į biblioteką, tai. Tau kažkokios knygos pasiimt, arba paskaityt kažkokius straipsnius. Aš dabar jau net neatsimenu. Tai va, tai tą atsimenu. Ir dar ką irgi esu užfiksavusi, kad žinoma, kai jau pradėjo vaikščiot, supratau, kaip buvo gerai. Nu va, tie ryškiausi. Nes vienu metu eina į visas puses ir arba įsikimba. Tada atėjo suvokimas, kad viską, ką tu turi pasidaryti, na, tarkim, net ir išplauti indus ar kažką, yra daug lengviau daryti, kai miega. Nes net, tarkim, tu atsistoji kažką pjaustyti sriubai, morką, bulvę arba neatsimenu ką, ir viena koja įsikimba viena, į kitą koja kita, ir suprask, viskas. Jau eiktų mamą ir kažką su jom daryk. Tai tikrai atsimenu tų momentų, kaip, na, buvo labai sunku, arba labai miegas ėmė, net dieną, tu supranti, kad tu tiesiog nebegali akis taip, ir tu negali jų palyti, tu negali užmigti, nes tai yra nesaugu, nes joms ten metai, ar ten metai su truputėliu, ir jos tyrinė aplinka. Tai tikrai buvo tų momentų, kurie dabar kaip kažkokie blyksniai, bet
ką žino visi tėvai, taigi viskas praeina. Ir ateina kažkas kito, ką jie laukia, kad praeis, bet jie nesupranta, kad su praėjimu ateina kažkas kito. Tai tada na, ir atėjo kažkas, atėjo kažkaip vėlgi ten mokykla, darželė, kaip ir viskas gerai atrodo. Paauglys tai irgi nebuvo sunki, o tada staiga tu supranti, kad vaikų namuose nebėra. Tai visas tas, visus tuos etapus perėjom ir vis tiek vaikų nebėra, o širdy tai jie tebelikė. Tai va kaip su tuo gyventi, tai tą dabar ir mokausi. Čia taip trumpas toks, visą žodžiu gyvenimo. O kaip pavyzdžiui, na, man, kai na, vaikai jie... oficialiai pametinukai, tarp jų nėra 2 metų skirtumo. Tai aš prisimenu, kas sugesia būdo, tai kad jie niekada kartu nemiega, nes nu, jų skirtingas yra ritmas. Kaip vat, buvo su jūsų dvynėm? Ar jos būdavo, kad taip pat kartu miega? Ar irgi viena turi vieną ritmą, kita, o jūs vat, tam rūkė? Dėl vienodo amžiaus, tai vis dėlto tam tikrą ritmą pavykdavo didžiąją dalimi palaikyti. Tai dėl to aš visą laiką sakiau, kad aš, man atrodo, kad dvynukus yra lengviau auginti negu pametinukus. Būtent dėl skirtumų valgymo, kai tarkim, galbūt tas metinukas dar ne viską valgo, vėlgi nuo požiūrio tėvų priklauso, taip. Ne? Kartais jau gali metinuką išsodinti prie stalo ir ramiai valgyti viską, dabar taip aš daryčiau. Ne? Tai va, dėl valgymų ir dėl miego skirtingų grafikų ir dėl to, kad vis tiek tas pirmasis pasijunta nukarūnuotas ir vėlgi tas santykių kažkoks yra galbūt iššūkis, tai ne, aš šituo negaliu skūstis. Kas tikrai vargina, tai ligos. Nes jeigu, tarkim, arba abi susirgdavo iš karto, arba viena paskui kitą ir nebuvo, ten va, nebuvo pabėgimo plano. Tu žinai, kad jau jeigu viena pradėjo sirgs ir kita ir tikrai buvo mum nebuvo paprasta, nes jos nemažai sirgo iki 3 metų ir nebuvo, kad sloga neliga, nes kiekviena sloga komplikuodavos. Arba ausis, arba sinusitai, arba kosuliai. Tai va tas irgi buvo tokio įdirginimo ir taip. Kur jau pradeda sloguoti ir jau žinai, kad taip, bus ir žinai, šakės. Kad nebus. Ir aš taip. Labai pykdavau ant tų, kas sakydavo. Tada tokia iš tikrųjų buvau kaip ežys. Jauna mama visai labai su savo mama ir su Anyta buvau kaip ežys. Tai ką pasakydavo iš karto, arba kaip kobra. Žodžiu, kad taip, čia neaiškinkit jūs man. Tai va, tai labai, labai pykdavo, jeigu sakydavo sloga neliga, nes mums kiekviena sloga komplikuodavosi dažniausiai ir rimtesnės ligas, bet ką noriu pasakyti, kad vėlgi iki 3 metų prasirgė nemažai, ne tai, kad jau labai daug, bet vis tiek nemažai. Paskui kaip sustojo, taip ir sustojo. Aš atsimenu mokykloje 100% lankomumas. Tai kai susiformavo imunitetas taip, ir matyt. Susiformavo ir matyt. Viskas. O kaip žindyti. Nu, ta prasme, ne tai, kad kaip, ne technologija, bet man atrodo, nu, kai vat, man tekdavo tų vaikų susilaukti, tai atrodo, tu tik tą ir darai. Nes jis be sustojimo valgo ir visą laiką tu jį maitini. Ir man, aš prisimenu, tada vat, būdavo tokios mintis, jėtus, o tai jeigu du, čia dabar vieną vos atitrauki nuo savęs, kad įkvėptum gryno oro ir šiaip pavaikščiotum kaip žmogus, o tai kaip su dviem? Čia vėlgi yra, na, kaip pasakyti, toks niuansas, kad aš ne visiškai teisingai galbūt elgiausi su jomis žindimo klausimu, nors aš tikrai pradžioje, kai jos gimė, pieno man užteko joms abiems ir tikrai jų nereikėjo primaitinti nuo pat pradžių, bet man, aš kažkaip išgirdau tą ligonį matyti ir kažkaip priėmiau, aš iš karto jau sustačiau tam tikrą grafiką. Tai reiškia, kad jos valgėm ten kas 2,5, kas 3, tikrai atsimenu tas 3 valandas, o paskui didinau. Ir tai tikrai nepadėjo pienės apie 5 mėnesį, jau pradėjo joms trūkti maisto, pradėjo trūkti, nes tiesiog aš žindžiu ne pagal poreikį, o vis tiek bandžiau jas sustatyti tam tikrą grafiką. Tai čia tokia, kaip pasakyt, mano buvo klaida iš nežinojimo. Bet iš kitos pusės, va, tarkim, mano draugė, kurios dviniams, dabar aš bijau pameluoti, eis į 1 klasę,
Tai jis sako, žinai, pirmus metus tik žindžiau. Tai vėlgi tada, tai tada aš suprantu, kad tai buvo kaina, kurią aš sumokėjau už tą vis dėlto irgi sveikesnį protą šiokį tokį, už tai, kad aš mokslo sugebėjau pasibaigti, nes man atrodė, kad aš negaliu išeiti akademiniu. Nu, pas mus muzikos ir teatro akademijų galbūt sudėtingiau, nes yra tais kursais renkama ir po mūsų buvo pauzė metų, tai galbūt būtų gavusios ten pauzė 2 metų. Ir aš tikrai man atrodė, kad tai dabar aš neišvengiamai turiu pabaigti mokslą. Tai va, tai aš čia... Bet jau sakau, vėlgi žiūrėdama atbulinę datą ir kai jau Motiejų žindžiau, kurį žinių pagal poreikis, buvo vienas, aišku, aš suprantu, kad va, ten tas 5 mėnesio pritrukimas jau pagal svorio, ten keli tos 2 mėnesius matyti jau mažėjo ir jau reikėjo primaitinti jas, tai ten padariau šiokių tokių klaidų. Tai bet man nebuvo ilgai, nu, kaip... Aš nemaitinau jų ilgai, aš maitinau 9 mėnesius, bet vėlgi tai buvo kaina, kurią aš mokėjau už mokslų baigimą. Nes jeigu nebūtų reikėjo išvežti jų, ir jeigu nebūtų reikia naktimis rašyti magistro darbo, dėl ko tikrai sumažėjo labai stipriai pieno, tai būčiau ilgiau žindžius, nes labai patogu žindyti, taip, man atrodo. Labai. O dieve, aš tai irgi vat, visą laiką pagalvodavau, kad kaip yra paprasta ir kodėl tu nenorėtum, nu tarkim, ar ne, nes aš vien nuo minties, kad man reikia naktį atsikelti, nes aš buvau iš tų, kur manęs ryte vyras klausė, kiek tu kartu maitinai ir aš sakau, nežinau. Aš labai suprantu, nes su Matėm, nu, išgyvenau va tą visiškai tokį, kur tu vaikas mėga šalia, jis kiek nori tiek žindo ir tikrai jam užteko ilgai ir aš jį žindžiau gerokai ilgiau, aš jį žindžiau, vai, net dabar bijau pameluoti, reji. Ta prasme, aš žindžiau kaip jau tą pagranduką, tai jau gal net ir ilgiau negu galėčiau, bet žodžiu, tai buvo mano pasirinkimas ir tokia skola savotiška, nes vėlgi suvokdama aš supratau, kad na, galėjau galbūt pasistengti. Bet... O kaip buvo, vat, kai ėjote sužinoti dėl Motiejaus? Ar buvo mintis, kad galbūt ir vėl bus 2? Buvo ir tiesą sakant, ta mintis net mane savotiškai džiugino, kaip tokia super egzotika. Reiškia turėti 2 dvynių poras. Kaip ir aš tikrai labai norėčiau būti šito klausimo išskirtinė. Viena prie tų išskirtinių, žinau, kad yra tokių istorijų. Bet jau kai Motiejus gimė, ir nors nebuvo nusivylimo, kad jis vienas, bet galvojau, nu ką, vieną kartą 2 užauginom, nu, praauginom taip, jau. Taip. Ir tikrai 2 kartą galėsim. Bet kai Motiejus gimė, aš tada, va tada, atbulinė data, nes tarp mūsų vaikų yra 11,5 metų skirtumo, tai 11 metų, vadinasi, na, žodžiu, atgal viską. Aš tada atbulinė data supratau ir įvertinau, kokį darbą mes padarėm. Kai buvo 2, taip, 2, ar ne? Taip, nes aš niekaip negalėjau suprasti, žiūrėdama į tą vieną Motiejų, nu kaip dar įmanoma čia 2 vaiką. Bet iš kitos pusės tas 2 auginimas, na, jis nėra 2 kart sunkesnis, nes tu vis tiek ir prie vieno vaiko keliesi, nemiegi, ir vienam vaikui košę verdi, arba ten, nežinau, tą mišinuką maišai, jeigu mūsų atveju kaip reikėjo primaitinti, na visokių, tu vis tiek ir tam vienam vaikui, tai aš sakau, tai yra 1,3, 1,5 karto sunkiau, nes, bet vis tiek 2 nukai nėra neįmanoma misija, nes aš sakau, 2 rankos, 2 krūtis, man jau yra sudėtingiau suvokti, ką daro 3 nukų ir dar daugiau vaikų gimusių 1 kartu mamos. O čia yra viskas dar gamtos sutvarkymo ribose. Dar galima apriepti, taip, ar ne? Apriepimo ribose. Nes aš visą laiką labai save prisimenu, aš kažkodėl turėjau labai baimę dvinių, nors mūsų nėra irgi šeimoje, bent jau aš nežinau, kad būtų ar mamos ar tėčio pusėje ir vyro mamos ar tėčio pusėje, nors sako, nebūtinai ten reikia žiūrėti daugiau jau savo tą pusę, bet aš kažkaip jau ten labai aiškinausi, ar tikrai niekur nėra, nes man visada atrodė, kad na jau man, jeigu bus 2, tai man bus šakės. Bet kažkodėl va toks atjausmas būdavo. Ir aš visą laiką vos ne pirmas klausimas būdavo, nuėjus kiek? 2. Vienas. Huh, gerai, viskas ramu ir kažkaip taip, nu, nes buvo va tokia kažkokia, kad va nesusitvarkysiu. Ir aš esu ne kartą girdėjus iš 2 mamų, nu, kuriam šnekėdavau ir papasakodavau, kad aš va visada bijodavau susilaukti 2. Sako, bet tu 4 vieną po kito turėjai. Tai daug sunkiau yra. Ir sako, kaip tu vat norėjai ir 3, ir 4, kai vienas po kito. Sako, nes man nu, po 2 tai ilgai nesinorėjo. Tai lygiai taip pat ir mums. Mes laukiam tiek metų,
Nes tikrai buvom pavargę, tik tai galbūt to neįvardinom taip, nes iš pradžių kaip didvyrė nešiau tą, kad man nesunku ir su ta vėliava vis dar ir toliau keliavai, bet kai pagalvodavai apie kitą vaiką, kur tai tikrai tas noras taip, taip, tai čia, bet vėlgi su dvyniais, na kaip yra, tu neturi pasirinkimo. Nu, ar tu gali vieną vaiką, nežinau, atiduoti kažkur, ar tu gali kažkur, nu, negali, ir tu dorojasi su tuo, ką turi. Ir tas vėlgi žmogus yra nuostabi būtybė, kad, na, tikrai paneša ir pavelka daug, o dar plius gimdymas ir hormonai jie šiek tiek padeda, tai čia, žodžiu. Man labai patiko, aš mačiau... Net neprisimenu, kurioje šalyje, bet keliaudama tokius bodžiukus du pardavinėjo ir ant vieno užrašyta planuotas, ant kito ne. Maždaug dvinuką, tai galvoja labai mėla, nes turbūt dauguma tėvų nustemba labai, kad laukėsi dviejų, tai toks visai jokingas, nes aš manau, kad yra visada tas nuostabos ir netikėtumo ir ta tokio to... Tau, wow, no, tai kaip dabar? Ir aš anau, ne tie, kurie žino, ar kurie vos ne patys iš dvinių, ar kažkaip vis viena tu pagalvoji, nu, kad tai yra kažkoks neįtikėtinas dalykas, kaip taip vat kartais gyvenime atsitinka tokie stebuklai. Tai man atrodo, kad tas jausmas, va dabar jau kai žiūriu atgal ir kai visa kita, tai galvoju, tas jausmas turėtų būti visiena toks, na... išmušantis pagrindą iš po kojų tą akimirką, kai sužinai, nes tai yra toks didelis stebuklas ir tokia didelė banga to emocijos, kad na, reikia laiko su tuo susigyventi. Tai tikrai taip, aš pritariu visiškai, kad taip, manau, kad visi, kad netgi jeigu tu žinai tą istoriją, aš tai nežinojau istorijos ir ne to savo dvinių buvimo giminė, bet netgi jeigu tu žinai istoriją, vis tiek tai yra nustebimas, nes vienas vaikas yra vienas, o du yra du. Ir, taip, ir niekaip čia to fakto, žodžiu, ir tiesiog du. Ir aš kažkaip prieš mūsų susitikimą irgi galvau, kad mūsų sūnui 19, ar ne, vyriausiam. Ir kai jį irgi reikėjo išleisti į universitetą, tai aš nežinau, aš turbūt likus metams iki to pradėdavau graudinti save, tai pagalvojus, ar šnekėjo dabar dar kažkaip, man atrodo, nu jis tik atapo toks iš vis fantastiškai nuostabus suaugęs, su kuriuo gali sėsti, kalbėti ir viskas. Ir aš labai sunkiai išgyvenau tą jo išvažiavimą ir kažkaip... kadangi labai panašiu metu buvo ir su jūsų mergaitėmis ir viską, tai galvoju, ne, nu, bet o tai du, jeigu man dabar reikėtų išleisti ir Augustą ir Vilių vienu metu, tai ir dar tas ir dvigubas atsisveikinimas skausmas, nes dabar, vat aš irgi kur pagalvojau, kaip gerai, kad ne dvinukai, nes maždaug, nu, vienais metais vieną išleisiu, kitais metais kitą, tai taip, nu, bet kita vertus, tokia kaip krapštai žaizda irgi yra, o jum daugiau toks bum, bet vat kaip išgyveno tą bum? Iš tikrųjų vėlgi, aš sakau, kad mes, nežinau kaip vyras, bet ne, mano vyras ne tas, kuris tiek labai komunikuotų ar ilgiasi kažkokį tiek aiškiai įvardintų, bet na, nematau, kad labai išgyventų, tai tikriausiai panašiai. Tai, bet jeigu kalbėti apie save, tai užaugau iki to ir aš galvojau, kad bus blogiau. Aš tikrai galvojau, kad bus blogiau, bet... Klausydama pačios Austėja, galvoju, kad gal dar čia yra, kad yra berniukai ir mergaitės, ir mama sūnus. Gal. Tik tai keliu hipotezę, nes nesu tikra, nes aš ką galiu pasakyti apie savo santykį su Justina ir Gabė, ypač paskutiniais metais, buvo atsiradusi šiokia tokia trintis. Kaip, kadangi jos jau tapo jaunomis moterimis. Taip. Gal čia aš turiu kažkokį, nes aš, pavyzdžiui, kalbu su savo draugiam, ne visos turi tą tokį konkurenciją. Aš kažkokią pajutau lengvą konkurenciją. Man nėra smagu tai įvardinti. Aš labai norėčiau sakyti, kad ne, čia ne. Bet taip, aš labai aiškiai pamenu, kaip, tarkim,
einu, galbūt todėl gal man čia kažkas yra svarbu ir aš turėčiau gal su to dirbti, ar ne, bet kaip einu gatve ir tarkim, pavyzdžiui, vyrai atkreipia dėmesį jau ne tik į mane, bet ir į mano dukras, nei kaip vaikus, o į kaip moteris. Taip. Ar ne, aš tą labai aiškiai pamačiau. Ir aš tą labai, man atrodo, gal vėlgi čia santykė su mano mama buvo gal kažkas tokio. Nes aš atsimenu, kad aš paauglystė kažkaip, dabar jau suprantu galbūt dėl ko, bet aš turėjau kažkokį nusivylimą savo mama. Na, mūsų santykis yra šioks gana sudėtingas ir ten visokių dalykų aš turiu iš vaikystės atsinešus. Tai gali būt, kad ne kiekvienas atpažins tai, apie ką aš kalbu, ar ne. Gal kitos nejaučia tos konkurencijos, arba ne, nesu, bet aš tikrai labai aiškiai pajutau ir supratau, kad čia aš atsinešu kažką, kas manyje kirba. Tai vat vienas dalykas, kad galbūt ir dėl to buvo atsiradus šiokia tokia trintis, kad pavyzdžiui, aš grįžtu namo, jos yra namuose ir aš taiga pasidarau tokie kažkokie irzli ir dirgli tik dėl to, kad jos yra namuose. Ir aš, neaišku, ir aš, jo, ir aš atpažįstu, ir aš bandau suprasti, ir aš nesuprantu, kodėl mane jos taiga nervina vien savo buvimu. Ir tai va, tai man atrodo, kad tai padėjo, nes tiesiog mes kaip, bet vėlgi aš kitą savo draugę esu kalbėjusi, kuri turi sūnų panašaus amžiaus, truputį vyresnį, tai jinai pasako apie trintį tarp sūnaus ir vyro. Irgi matyt kažkokiam fone vėlgi tam tikrų vaikystės tai. Reikalų. Tai aš, va, tai žinodama tą draugę savo istoriją ir atpažindama tos jausmus, kažkaip tapatindamasi su savimi paauglę, matyt, man tai buvo lengviau, mes kaip ir atsikvėpėm šiek tiek, ar ne? Atsiradus tą erdvę, ar ne? Distancijai, taip, ir erdvė. Ir iš tikrųjų santykis pagerėjo, nes tikrai, na, kai vaikas yra toli, ilgesis yra didelis taip. Ir tu taip nesilgi, tas pasilgimas yra netoks. Tai va, tai aš galvoju, čia va tokia mano istorija, kur sakau, nebūtinai visi tą patinsi su jie, bet aš įsivaizduoju, kad tai man šiek tiek padėjo. Bet irgi galiu pasakyti, dabar jų jau nėra metus. Mes matėmės dabar per kalėdas. Dėl karantino dingo galimybė, kuri man atrodė labai reali, bet kada sėsti ir nuskristi į Londoną, mano dukros Londone, arba joms lygiai taip pasėsti ir parskristi. Ir aš supratau, kad aš šitos metus vis dėlto bijojau akistato su liūdėsiu, nes aš labai daug dirbau. Aš tiesiog galvojau, kad užėmiau galvą kitais dalykais. Tai. Ir yra. Ir karantinas, ir va po karantino aš jaučiu tokį nuovargį, kur matyti yra ta emocija tokia truputėlį užspausta. Ir ilgesio. Tokia. Ir yra, ir ilgesio, ir liūdesio. Tai bet va, jos abi, jos kartu, ar ne? Jos kartu, ir tai iš tikrųjų vėlgi. Iš vienos pusės tu nuplėši du vaikus nuo savęs, bet iš kitos pusės tu esi ramesnis, nes jos kartu ir jos gali vieną kitą pasirūpinti ir yra šiokios tokios ramybės. Čia lygiai taip pat, kaip 12 klasėje savaitgaliais pradėjo išeiti kur nors ten, nežinau, kavinės į klubus ir mes išleisdavom arba ten su klasiokais. Ir aš, irgi ramiau, ar aš ne? Aš mėgojau, jos grįžta trečią, ketvirtą ryto, aš mėgau ir vyru sakau, atsikeliu ir sakau, klausyk. Grįžo, sako jo, girdėjau. A, aš tai net negirdėjau. Ne visada būdavo, kad girdžiu, bet tiesiog tai buvo tas dviejų buvimas vis dėlto suteikia tam tikros ramybės. Bet tikrai aš niekada apie tai nebuvau pagalvojęs, kad čia toks checks and balances, kad jos nu, ir viena kita ir gali ir sužiūrėti ir pasirūpinti, jeigu ką visienagi yra tas bet stiprus. Bet kitas dalykas, ką dar labai noriu pasakyti, vat dabar kalbėdama apie tai, kad dvi mes atplėšėm, tai iš tikrųjų Motiejui, mūsų mažyliui, tikrai tas drastiškas namuose sumažėjimas žmonių, tai tikrai irgi jaučiasi. Nes jis praėjo kokie 2 mėnesiai, jis man sako, mama, pagimdyk dar vieną vaiką. Na, tada aš jau pasakiau, žinok, matėjau, kad aš jau viskas. Aš jau tikrai sprendimą esu priėmusi, kad daugiau vaikų nebegimdysiu. Noriu jūs užauginti ir jau tada kažkokį darbus daryti, laukti anūkų. Jis paklausė, tada praėjo geras mėno ir tada sako, klausyk, mama, ai, ne, ir dar sakau, nes jis pasakė, ne tik pagimdyk vaiką, sako, aš noriu brolio. Tai dar ta kita tema buvo apie tai, kad, na, tu negali užsisakyti ir gimsta ir broliai, ir seseris. Sako, ne, sesers, ne, jau 2 turiu, jau man reikia brolio. Tai tada jis pagalvojo geresnį planą, sako, mama, gal mes galim įsivaikinti berniuką. Va. Prašau. Tai labai aiškiai vaikas rodo, kad jam trūksta vaikų namuose. Taip.
Taip, taip. Va, bet aš pagalvojau, iš tiesų, na, galbūt čia įsivaikinti yra vienas variantas, bet aš truputį kaip ir prisibijau, nežinau kodėl, aš turiu tam tikrą baimę, kad nebūsiu pakankamai gera gal, ar kad, nežinau, nesugebėsiu prisirišti. Nu, vat vėlgi, vat kaip baimė dvinių susilaukti, ar ne, nors nežinai kodėl, tai čia lygiai taip pat, aš turiu kažkokį barjerą. Bet dabar sugalvau tokį planą, kuris irgi dėl karantino pasikoregavo galbūt, kad gal kokį reikia mainų vaiką pasimt metams. Tas nu, tai labai, būna, taip, atvažiuoja, taip. Nes aš žinau, kad pati austėja, ar ne kartą, ar kažkiek esi. Ne kartą, taip. Aš ir Amerikoje, ir Švedijoje buvau. Nu tai va, tai aš galvoju, kad va čia būtų variantas. Kai ir tu čia turi... žiauriai faina, nes iš tiesų tu tampi, na, aš esu visokių istorijų girdėjus, bet aš turiu tris šeimas. Tai va būtent, man tas ir labai smagu, vaikai turi ryšį vis tiek, bet tu neturi to, aš galbūt bijau tos tokios didelės atsakomybės už visą likusį vaiko gyvenimą. Taip. Ar ne, gal to labiausiai bijau, kalbėdama apie įsivaikinimą, nors tikrai neuždarau durų ir gali būti, kad tai kažkoks irgi bus mūsų sprendimas kada nors, bet tikrai dar ne dabar. Nes pavyzdžiui, su mano vata švedų šeima, tai yra mano šeima. Nu, ta prasme, kažkaip niekada nekyla klausimas ir visa jų šeima žino, kad mes esam šeima ir visa mūsų šeima žino, kad esam šeima. Ta prasme, tiesiog tai yra nu, šeima, aš net nemoku kitaip pasakyti. Tai labai, tas labai labai jausmas, va, tas yra nuostabus dėl to, kad tu supranti, kad na, iš esmės jausmas gimsta galvoj irgi. Ir kai tu neturi kažkokių vat, nuostatų ir nugali tą savo baimę ar norą ir supranti, kad visi santykiai yra darbas, ar tas santykis yra biologinis, ar tas santykis yra aplinkos sukurtas, bet kai tu įdedi darbo, įdedi širdies, tai tas santykis būna tikrai stebuklingas gali būti. Ir kažkaip aš su savo vaikais, tai na, visus išgrūdama, kad turėtų su kažkuo tą tokį santykį ir pavyzdžiui, aš ypač dukrų stebiu, kažkaip va, dukros labai labai yra užmezgusios su savo tom antrom šeimom, tom kitom antrom šeimom labai artimą santykį, kur mūsų dukra vakar nusileidžia iš savo kambario ir sako, mama, aš visą valandą su Niki prakalbėjau ir sako, tai jinai nenorėjo ten su manim ar su kažko pakalbėti. Ai, tai sako, tai kad aš viską papasakojau ten. tai tas vat yra labai, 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 labai smagu, kad yra dalykų, kur aš savo švediškai mamai esu pasakius ir kur jinai išsprendė klausimus, kur aš galbūt nenorėjau su mama spręsti ir tam tikrą prasme nenorėdama savo mamą apsaugoti, bet aš žinau, kad mes su jie tą turime ir jinai man padėjo pereiti per tam tikrus dalykus. Ir nuo to tik daugėja ir gyvenimo lengvumo, ir gyvenimo džiaugsmo, ir gero jausmo. Tai va, tai aš tokį panadžinu, kad jeigu svarsta, tai labai labai geras tikrai dalykas, nes abiem pusėm, aš manau, tai yra labai... Labai nuostabu toks. Aš dar norėjau paklausti apie tą edukaciją, kur kaip atvedė jūs smalsumas ten? Iš tikrųjų, iš pradžių ne smalsumas, o tam tikra situacija, nes tie, jeigu kalbant apie mano profesiją aktorės, ar ne, iš pradžių... ir aš baigiau su tokia nuostata, kad Tu kaip ir esi laukimo režime, ar ne, tu lauki, pasitaiko koks nors projektas, tave pakviečia, sėkmingesnis, tai ilgiau tęsiasi, mažiau sėkmingas, gal greičiau pasibaigia. Ir tuose laukimo pauzėse atsirado, tas aš dirbau Telebimbam pas Neringą mokyklėlį gana daug metų. Ir tada vat, vėlgi atėjo toks matyt laikas, kai aš šiek tiek pradėjau nusivilti, o gal čia buvo tas jau užsistovėjimas, galbūt viską jau gerai žinojau, kaip irgi dabar vertinu. Ir aš praradau šiokį tokį tikėjimą, šiaip ankstyvų ugdymų, nes vėlgi ten dirbom iš pradžių su vaikais ten 6, 5, 4, paskui pradėjo ankstėti labai tų ugdomų vaikų amžius, nes realiai, kaip pavyzdžiui, mano Justina ir Gabija augo, tai prieš tos 20 metų, tai niek su metų ar 2 metų vaikais dar į būrelius nevaikščio. Tai net kai aš pradėjau dirbti, tai buvo ten 4 ar ne maždaug, paskui jau ankstėjo 3, atsirado poreikis, tada jau atsirado 2, tada aš pajutau, kad
tu kaip pedagogas, kaip mokytojas turi visiškai turi keisti metodiką, nes to labiau tai buvo tokia mokyklėlė, kur vaikai ateidavo su tėvais, jau tokių dvimečių nepalikdavo tėvai, taip. Tai iš dalies yra darbas su tėvais, tai tu tą metodiką keiti ir kuri, ar ne, ir tada aš truputį nusivyliau, nes ankstėjant amžiui, na, mažėjant vaikų amžiui, tu vis mažiau gauni grįžtamojo ryšio iš pačių vaikų. Ar ne, jeigu trimetis ar keturmetis sudainuoja dainelį ar kažką darai, jis puikiai jungiasi, nu, jeigu jam yra nuotaika, aišku, gali būti be nuotaikos, yra įvairių vaikų, yra kurių tik tai stebi, tai viskas tvarkoja, bet didžioji dalis, tu tikrai gauni nemažai grįžtamo ryšio. Ir tas vat mano nusivylimas matyti ir buvo su mažėjančiu grįžtamojo ryšiu ir tada aš sugalvojau, kad ne, su kai vaikai yra mažesni, reikia ne su vaikais, o su tėvais. Taip. Dirbti. Ir mano ta šilkaus pupa ir atsirado kaip visų pirma studija tėvams, ar ne, kad aš, jie yra šalia savo vaiko, jie vaiką geriausiai pažįsta, jie žino, kada jis yra puikios nuotaikos, nes kaip, pavyzdžiui, ateina vaikai, jie daug labiau yra priklausomi mažuliukai nuo savo nuotaikos, nuo fizinės būsenos, nuo aplinkos, jiem nepatinka gal koks tėtis su barzda, koks nors bubenantis. Kvapas gali nepatikti. Taip, ir taip, erdvė, milijonas dalykų, kurie jos veikia daug stipriau negu tuos truputį didesnius vaikus. Tai va, ir mano tas vektorius kaip ir nukrypo į tėvus ir aš tada sukūriau programą Teatras kūdikiams, kur yra šiaip, vadinas Teatras kūdikiams, bet iš principo yra apie tai, kad tėvai ir sukūrė tą teatrą. Aš esu, aš kaip sakau, nešu tą paprastumo vėliavą, kad teatras, aš labai myliu puikius spektaklius ir aukštą į meną teatro. Ir man tikrai nuostabu yra sėdėti teatre, bet tas kasdienybėje teatras, jis yra tiesiog, tu pridėjai šiek tiek išraiškos, nežinau, pakitį balsą, ar ne, išputė akis, ir jau vaikas į tave žiūri. Taip. Ir teatro nėra be žiūrovo, ar ne, ir vaikas yra puiki publika. Tai va, tai čia va ta idėja ir buvo. Bet, kas atsitiko, labai įdomu, ir man iš tikrųjų tas patyrimo kelias, kurie, aš žinau, yra labai smagus, nes aš pamačiau, kad vis dėlto tie vaikai tikrai na, labai nemažai grįžtamojo ryšio duoda, jeigu tu išmoksti pastebėti ir nes kitaip įvertinti. Taip. Jeigu tu ten kažką darai pirštais, jis gal mosuoja, o gal tu su pirštuku žaidimu dainuoji, o jis šoka. Taip, ir arba jis dainuoja savai. Taip. Tai kiekvienas turi savo įsitraukimo būdą. Arba jisai visą užsiėmimą žiūri į tave, o tada namuose kažką taip, daro. Taip, kur neatseilė vienatėm kukuliam. Tai va tada vėlgi įvyko tam tikras lūžis ir pokytis mano pačios suvokime, kad vis dėlto tas, jeigu tu paleidi be didelio lūkesčio gauti grįžtamą ryšį, nes tu turi paleisti tokiam ankstyvam ugdyme, tu net negali tikėtis, kad vaikas iš karto tau kažką duos. Jeigu tu paleidi su viltim, kad tai sugrįš, vienam sugrįžta namuose, kitam gal sugrįš, nežinau, kada nors, po 2-3-4 metų, jeigu tu paleidi, tai tikrai tas grįžtamasis ryšys kokia nors forma ateina. Ir va tada atsirado ir daugiau užsiėmimų, kurie jau yra kaip ir nukreipti į vaikus, ir tikrai vaikai patys, tarkim, aš atsinešu kažkokias veiklas, sugalvoju, kažkas paeina, kažkas nepaeina, ir tu va to tyrinėjimų būdu labai daug sužinojau, nesimokydama, o tiesiog iš praktikos. O jūs kažkokį modelį ėmėte ar viską kūrėte nuo nulio? Nu, labai sunku pasakyti. Ne, modelio jokio neėmiau, modelis neėmiau. Iš tikrųjų su motiejum, tiesą sakant, tas modelis galbūt labiausiai atėjo per vaikų savo auginimą, nes su motiejum iki manęs atėjo prie raišiosios tėvystės idėja, ar ne, ir aš tada supratau, gilindamas į tą prie raišiosios tėvystės, aš supratau, kad labai daug dalykų aš dariau su Justina ir Gabija. Intuityviai. Intuityviai, nežinodama, kad tai yra prie raišiosios tėvystės idėja, bet koks man yra svarbus ten aspektas ir kas pas mus, man atrodo, Lietuvoj tam prie raišiosios tėvystės naratyvę prapuola, tai yra, kad, na, jinai suvokiama, kad vaikui tu leidi viską. Taip, ir prapuola tas ribų klausimas. Ir tas žiūrus yra dalykas. Kuris yra. Taip. Ta prasme, tai va, tai aš vis dėlto, man atrodo, leisiu savo pasakyti, kad priraišę tėvystę suvokiu ir priimu pilniau, negu didžioji dalis žmonių, kurie tik išgirdo ir sako, kad tu ir vaikui leidi viską. Tai jokių būdų ne. Aš tikrai esu už ribas ir žinau, kad tai yra rūpesčio vaikais forma ribų
ribų nustatymas. Ar ne? Ir labai svarbi forma. Taip, taip, ir kad jeigu aš leidžiu savo vaikui viską, tai yra tas pats, kad aš jį palieku vieną namuose, daryt, ką nori. Nepriežiūra, tam taip, nepriežiūra, va. Tai aš lygiai taip pat, tai aš sakau, ir va tas, bet kas man patinka priraišioje tėvystė, kad vis dėlto tu matai vaiką, tu ne tai, kad leidi jam viską, bet tu matai ir stiprini ir augini tai, ir per tai randi kelią į visus kitus dalykus. Tu, jeigu ten nežinau, vaikas, kaip man tėvai sako, ką daryti, jeigu vaikas neskaito ar nemėgsta skaityti? Nu, žiūrėkit, kuris linksta, jeigu jam patinka, kaip pavyzdžiui, mūsų motėjai patinka žuvis, žvejyba, tai gal tegu pirma knyga ir bus apie žuvis. Ir va čia, ir tu rasi kelią, tai kai tu stebėsi savo vaiką, kai tu jį pažinsi, ir tada aš per tą motėjaus auginimą atėjau, pirmas, kad aš suvokiau, kad ir su Justina ir Gabė labai daug dalykų panašiai dariau, aš į daugelį teorinių dalykų vėlgi atėjau per praktiką, tik tai žiūrėdama į savo vaiką, norėdama jį pažinti ir norėdama su juo užmėgsti ryšį. Tai vat, tai jeigu kažkuo ir remiausi, tai galbūt galėčiau laikyti save ten kažkokio prieraišiosios tėvystės, to, bet būtent tuo kampu, kad turi leisti sau ir savo vaikui rasti savus būdus. Mėgsti ryšių. Ir aš labai mėgstu tėvams, kurie ateina į mano mokymus arba ateina užsiemimus, sakyti, kad žinokit, jūsų vaikui gali ne tik 99 receptai, kuriuos jūs čia pas mane išgirsit, perskaitysit, nueisit į kitą būrelį ir vis tiek netiks. Ir jūs galite sakyti, kad čia tie būrelis blogas, būrelis prastas, knyga prasta, bet gali mokytojas būti, prastas. Taip, kad jūsų vaikas yra toks ypatingas. Nes pavyzdžiui, vat, su motėjom, koks man buvo, nu, kaip čia pasakyti, visiškai šlapiu skuduru per veidą dalykas, to, kad jisai trejus metus neklausė, neleido man, kad aš jam dainuočiau. Nenorėjo, ar ne? Neleisdavo jisai, tiesiog. Kol buvo visai mažas, jis verkdavo iš karto. Kai aš pradėdavau dainuoti, jis pradėdavo verkti. Nu, tai normalu, kad normali motina nedainuos žmogui, kuris verkia, ar ne? Nesvarbu, koks gėris tai būtų. Tada, kai išmoko sakyti ne, jis sakė ne. Ir po to, kadangi jau vėlgi praėjo šiek tiek laiko ir aš pažįstu tą motėjų, jis yra be galo jautrus ir jį dainavimas jam kėlė per daug jausmų. Jisai graudinosi, taip. Ir o ką reiškia? Ašgi dirbus tiek metų, muzika čia toks gerumas. Tas tavo vaikas muzikos nevelnio neima. Ir ką tada daryti? Ir va tada ir atsirado, va čia man ir buvo didžia, nes man labai, iš tikrųjų, aš labai tikrai jautriai ir skaudžiai išgyvenau, kad šitą visą gėrį, netgi taip gana narciziškai, aš taip puikiai dainuoju ir šitą visą gėrio mano nuosavas vaikas neima, nes jūs su Gabė labai daug dainavau ir žodžiu, ir tai buvo ir mūsų, ėjo, gerai taip buvo, ir ėjo, ir tai buvo mūsų kasdienybės dalis ir va čia va man buvo toks aha, va šitas vaikas mane ir išmokė. Kad visi vat, būtent apie tą šimtąjį receptą, kad tavo vaikas, tu norėsi, kad imtų viską ir jis neims. Ir tu, ką nori tą daryk, tu turėsi surasti. Ir žinoma, tada aš iškojau kitų būdų. Tai tada atsirado deklamuojamos lopšinės. Ta prasė, nu taip, o kaip kitaip, nes jis nedainuoja. Tada atsirado kažkokie kūniški daugiau dalykų, kūniškų per kažkokias istorijas, per prisilietimus. Ir tai tik tai praturtino mane, ir tai tik tai praturtino tas būtent jo buvimas kažkokiu išskirtiniu. Tai ir tevam tą patį dažnai kartoju ir sakau. Aš dažnai mokytojams sakau, kad kai, na, nes mokytojai visada nori žinoti, ar yra klasėje vaikų turinčių specialiųjų poreikių. Ir mano visada retorika yra tokia, kad mes visi turime specialiųjų poreikių. Tik vienų tie specialūs poreikiai yra labiau išreikšti, o kitų truputėlį mažiau. Ir man atrodo, kad to va diskurso, tokios retorikos labai trūksta ir tarp tėvų, nes, na, bet aš manau, kad tai yra, na kaip, ta pirma reakcija visada yra, kad, nu, su mano vaiku taigi viskas gerai, čia turbūt tikrai arba darželis blogas, arba mokytojas blogas, arba metodika bloga, arba dar kažkas, bet turbūt pasaulyje dėl to ir yra tiek daug metodikų, ar ne? Yra Montessori metodika, yra Waldorfo Steinerio metodika, yra, na, po to tada yra programos ir tarptautinio bakalaureato, ar ne? Ir taip toliau ir panašiai dėl ko? Dėl to, kad, na, kažkam tai veikia pasakiškai. Aš labai gerai prisimenu, na, mūsų pirmagimis augo beveik kartu su savo teta. Taip jau atsitiko.
Ir teta lankė Valdorfo Štainerio darželį. Ir ten pasakodavo, kaip jie užsidega žvakes ir kaip jie ten prietemoje dainuoja, medituoja ir visa kita. Ir aš galvojau, maniškis, tai tikrai, jeigu ne pirmą, tai antrą dieną padegtų tą darželį su tam žvakė. Nes mūsų vaikas nebuvo beprotiškai judrus. Ta prasme, mes jį 9 mėnesių pradėjusi vaikščioti, tai ta prasme, nusisukė ir nukeli nuo spintų, nuo radiatorių. Ten vos ne, ten bijodavom langą pravertą palikti, nes jis tada jį atsidarys ir atsistos ant palangės. Ta prasme, kur... Bet čia dar klausimas, va vėlgi, čia klausimas yra, aš suprantu, kad tikrai Austėja pati esate įsigilinusi į vairias metodikas, bet kadangi Motiejus lankė Valdorfo darželį, tą Štainerio, ar ne, ir beje, mes tiesiog jį išsirinkom, nes jis mums buvo arti ir patogu, ir nebrangu, nes tuo metu ta mūsų tokia buvo finansinė situacija, palyginus ar ne, kad mes valstybinę negavom ir negalėjom sauliais kažkokių brangesnių alternatyvų, tai... Tai ką nori, ir tada jau paaiškėjo, kad jam tinka, bet ką aš noriu pasakyti, kad man irgi Valdorfo patiko, nes jie mato vaiką. Labai buvo fainas momentas, kur aš supratau, mes buvom talkoj, ten turi Valdorfo bendruomenė tokią sodybą. Taip. Ir mes buvom talkoj, ir Motiejus iš grupės toks berniukas, kad pradėjo verkti, aš iš karto pulti į raminti, ir auklėto sako, tu jo neraminki, sako, tada, va tas, sako, tai yra vaikas, kuris dar labiau raminamas. Dar įsiverkė labiau. Sako, tu jį palik, ir akurat, aš nieko žiūriu, tas vaikas po pusės minutės ramus atsisėdo, kabliuoja tą košę. Ir va tada aš irgi supratau, kad, na, yra, ta, gal čia, vėlgi, čia nekalbu apie metodiką, gal čia yra žmogus. Čia universalu. Čia yra universalu, bet čia yra žmogus, bet čia yra apie čia tą žmogiškumas. Taip, bet čia yra taip. Apie tą girdėjimą ir, va, tarkim, galbūt sakau, mums pasisekė, gal ne tiek apie pačią sistemą, bet mums pasisekė su tai žmonėm, kurie mums kurie tą sistemą nešė. Taip. Tai čia gali būti ir apie tai, bet vat man labai aš visada, man tas atliepia, tas žmogaus matymas ir girdėjimas. Ir galbūt vis dėlto aš irgi turiu tam tikrą štampą, kaip mus augino, ar ne, ir kaip mūsų sistema bandė įsprausti taip, kažkokius rėmus ir padaryti visus vienodais. Ir man tai yra didelė vertybė ir todėl aš labai džiaugiuosi, kad aš galiu prisiliesti, bet vėlgi grįžtant prie to, kodėl aš dirbu su tokiais mažuliukais, tai vienas, kad aš lyg ir nusivyliau dėl grįžtamojo ryšio, bet kitas dalykas, kad aš noriu kuo ankstesniam amžiui vaikų pasiekti tėvus ir kalbėti apie tai, kaip yra svarbus ryšys. Kaip per ryšį tu gali išspręsti viską. Ir aš tikrai galiu paliūdyti savo asmeniniu pavyzdžiu, kad tarkim nebuvo pas mus kažkokių klaikių paauglysčių. Nu, mes užaugom iki to ir tikrai, jeigu dabar mažų vaikų turintiems tėvams pasakau, kad mano vaikai man sakė, tu esi pati baisiausia pasaulio mama, tikrai yra tai pasakę ne vieną kartą man Justina ir Gabija, bet tai yra jų tie jausmai tuo metu, kai taip. Mama kažko vėlgi stato kažkokią ribą ar neleidžia. Bet tu irgi iki to užaugi juk ir tai nėra tai baisu tą minutę, nes tu žinai, kas su tavo vaiku vyksta. Taip. O kai tu žinai, kas su tavo vaiku vyksta, tau yra daug lengviau pakelti viską, kai tu žinai, kad tavo vaikas nukrito parduotuviai, nes yra pavargęs. Taip. Mes su Motiejum buvo amžius, nežinau, iki šiol, vengiam važiuoti parduotuvės, jis yra jautrus ir jeigu jis yra pavargsta, tu su juo nesusikalbi. Ką mes darom kaip šeima? Mes tiesiog važiuojame parduotuvę po vieno, vienas taip, lieka su vaiku. Taip. Ir čia yra todėl, kad aš žinau savo vaiką. Ir aš nenoriu, ta prasme, nenoriu tų situacijų, aš nenoriu pritaikyti vaiko prie savęs, man dabar reikia į parduotuvę. Taip. Mes net ir dabar su juo pasitarėm važiuodami, būdavo važiuoju iš darželio ir iš mokyklos, Motiejau, ar galima važiuoti į parduotuvę? Jeigu ne, tada Motiejau paleidi prie namų arba ten su kažkuriuo, o kitas nuvažiuoja į parduotuvę. Tai yra, ir kas tai yra, vat, pakalbėkim, kas tai yra? Tai yra pagarba tam žmogui ir įsiklausimas, taip. Pagarba tam, koks jis yra. Ir būtent iš to ir ateina, man atrodo, tada visų problemų sprendimas. Nes tada yra, man va irgi, va aš klausiau ir atrodo, tada yra tėkmė. Nes mes tą patį darydavom su parduotuvė, kai berniukai buvo būdų maži. Dėl to, kad jie nu kaip vienas į vieną pusę, kitas į kitą ir jie pikti, jie pavargė ir visa kita. Tai mes darydavom labai paprastai, visi grįžtam namo, visi kartu pavakareniaujam. Tada skaitom pasaką, mes taip skaitėm, kad vyras vyresnėliui, aš jaunėliui, nes
kai yra vienam dveji, kitam treji, jų labai skirtingi interesai. Ir tai buvom pasidalinę, kad jau iki tol, kol trečia gimė, nu, nes trečia gimė, kai tam antram beveik treji buvo, ten labai greitai viskas, bet taip vyras skaito vyresnėliu, aš jaunėliu. Ir tada jie būdų užmiega, viskas, ir tada kuris nors iš mūsų važiuojame parduotuvę. Ir mes iš visų užsikabliavom dėl to, kad tu važiuoji prieš 10, žmonių beveik nėra, tu žuk, viską peini, viską susirenki, jokio nervo, nei tau, nei vaikam, grįžai, viskas, dar susėdam, dar pasišnekam ir einam skaityti, miegoti ar dar kažką. Ta prasme, kad na, tu, man atrodo, kad mes dažnai įsivaizduojam, kaip turi būti. Ir tada laužiam save, laužiam tuos vaikus, laužiam... Nu, ten visus ir viską laužiam prie to, kaip turi būti. Bet juk, na, aš prisienu mūsų antrasis sūnus, labai labai sunkiai keldavosi. Ir aš šitą istoriją, tai esu labai daug kartų pasakojus, bet jinai man, nu, man jinai, va, tokia kaip nežinau, kaip toks, va, kažkoks labai sudėliojas man viską į vietas dalykas. Jis labai sunkiai keldavosi ryte. Ir maždaug jam, va, tai buvo gal 2,5, aš jau laukiausi, o aš kai laukiausi, man nepaprastai pykina, labai blogai būna, aš, na, labai blogai, mano laukimais yra labai, labai blogi. Ir, o tas vaikelis, nu, mažutėlis, nu, jam 2 metukai. Visų pirma, viskas turi būti žalio. Nuo koinyčių iki apatinio trikotažo ir visa kita, jam buvo žalesis periodas. Čia yra vienas dalykas. O antras dalykas, tai, kad jeigu ryte reikia keltis, jisai verkia, jisai piktas, jam yra sunku. Nu, tai aš ten tarp savo vėmimų ir bėgimų ir leipėjimų ir visa kita, bėgu prie jo, broliui tai 4. Nu, ta prasme, nėra netgi 4. Ir tas brolis mūsų, jau tas mūsų pirmagimis, viskas susidėliojas, viskas susitvarkęs, pavalgęs to visų kuprinytę ir jau pyksta baisiausiai ir vos neverkia, kad mes pavėluosim, nes nu, mūsų vyriausiam tai pavėluoti yra tragedija. O mažasis, nu, ten vos nesukeltnaitėm ir pasišiaušusiais plaukais vis dar verkia, kad dar nelips iš lovos, o aš tarp vėmimų bandau jį įkalbinti. Ir galų gale man šovė mintis, Viliukai, apsirengiam vakare. Ir jisai viską apsirengdavo. Ir jisai savo su tom žaliom kelniam, viskas, kas yra žalia, kaip turi būti, suderinti ar su džinsais po to, naidavo miegoti. Likdavo tik batai, kurie būdavo pastatyti prie lovos. Ir aš prisimenu, man kurį laiką buvo... Net nejauku kažkam apie tai pasakyti. Nes vaikas su rūbais miega. Nes vaikas su rūbais miega. Kokia motina su džinsais. Taip. Ta prasme, taigi 2 metų vaiko dytė išdraskis. Nu, žveris, ar ne, ne motina. O tas laimingas kaip slyva. Nes jis ryte atsimerkia, šasti batus, nueina pavalgo ir viskas jam tinka, patinka ir visa kita. Ir aš tik jau, kai jis buvo ūktelės, kažkam išdrįsau pamažu pasakoti, kad mes taip darėm. Bet po to aš pagalvojau, pala, kur yra parašyta, kad vaikas turi miegoti su pižama, arba naktiniais, arba apatiniais, arba dar kažkokiais ten šilkiniais pagalais. Taigi niekur neparašyta, jeigu tai supa jo laivelį, jeigu tai suteikia jam laimės džiaugsmo, o visai šeimai ramybės, tai dėl Dievo meilės, nors su kombėzu tegul miega. Bet tam reikėjo subręsti, va tokiam savęs įtikinimui, nes tam vaikui buvo gerai nuo pirmos dienos. Jis laimingas, mes vakare paskaitė pasaką, viską iškuizdavo, jis išrikiuodavo, atsigula, ne, ne taip, vėl išlipa, vėl susirikiuoja, bet jis viską tada apsirengdavo, susirikiuodavo, susitvarkydavo ir jau eidavo mėgoti ramut ramutėlis. Ir sakau, tai įnešė ramybės pirmagimiai, kuriam nebereikėjo nervintis, kad pavėluos. Aš galėdavau ramiai savo rytais vemti. Jau be jokio didelio nervo. Ir taip toliau, ta prasė, mūsų gyvenimas tapo palaima priėmus šitą sprendimą. Ir aš jį visą gyvenimą prisiminsiu kaip labai labai aišku tokį įrodymą, kad jeigu tai yra jums gerai ir tai nėra nei fizinis, nei emocinis smurtas, vadinasi, viskas yra labai gerai ir tai veikia jūsų šeimai. Ir tada, ką kiti galvoja,
tai jau yra jų galvojimo reikalas, o ne mano galvojimo reikalas, ar mano skausmas, ar mano rūpestis. Tai kažkaip labai norisi va tą tėvam perduoti, kad jūs, nu, jūs ieškokite savo sprendimų, žiūrėkite, dėliokitės pagal save, dėliokitės pagal savo vaiką. Ir kažkaip va tas mūsų pirmagimis atsidūrė ugdymo įstaigoje jau darželyje, kur buvo greitas tempas, daug ten visko, ten centriukas po centriuko. Ir va tam ištroškusiam vaikui, kuris, aš prisimenu mokytoją, du kartus ten skaitė pasaką kažkada ir jisai grįžo ir sako, ne, nu sako, nepasiruošė mokytoja, nepasiruošė antrą kartą tą pačią skaitę. Ir aš sakau, kaip gerai, kad tu neatsidūrėjai sistemoje, kur pavyzdžiui visą savaitę tą pačią pasaką skaito ir analizuoja, nes nu jam va reikėjo to stimulo, to iššūkio, to tų klausimų, to judesio, bet kuo irgi labiausiai džiaugiesi ir dėl ko labiausiai skaudinėsi. Tai ne dėl sistemos, o dėl to, jeigu mokytojas nemato tavo vaiko. Taip, taip, aš visiškai sutinku, bet grįžtant truputėlį dar prie tos tėvų, kad tėvams kartais na, atrodo, kad reikia daryti kaip turi būti. Mes, mums kaip tėvams labai norisi atsakymo, labai mes norim, taps tas vaikas gėtina, na, visai naujas pasaulis į tavo gyvenimą ir labai lengva, kai kažkas sudėlioja kažkokius, nežinau, lentynėlės ir receptus. Ir tam, kad tu paguldytum vaiką su drabužiais, tikrai tam reikia drąsos, ar ne, ir sau pasakyt, kad palauk, aš noriu ramybės, mano vaikas dabar darys tą ir tą. Aš dabar mes va kaip tik savaitgalį praėjusi aplaukėm su draugų kompanija su baidarėm ir tikrai buvo labai nemažai vaikų aplinkui. Ir aš tiesiog nu, kaifuoju pati, nes visi vieni kitiems tėvai teisina, kad šiaip tai namuose mūsų vaikai čipsų tai nevalgo, o ten varo čipsus tik tai kaip turi būti. Šiaip tai jo, šiaip tai Coca-Cola's negeria, o ten tik Coca-Cola liesi viskai. Ir aš irgi paėmus tą poziciją, nu, tupris, o kada, nu gerai, kas atsitiks dabar, dėl Taip. dienos su čipsais ir Coca-Cola, nu mano vaikui 8 metai, tai nėra 2 metis, ar, bet kas jam, nieko jam bet neatsitiks. Bet net ir 2 mečiui. Net ir, ta prasme, net ir 2 mečiui, ta prasme, tu tiesiog sau turi duoti leidimą, kaip, Taip. Bet aš irgi tik va dabar įgaunu tos drąsos ir aišku, ir tada lengviau ir tą mamą nuramyti ir mes abi pakikenam ir sakom, ai, nu jau tikrai jau nieko normalaus, nes ateina pietų metas, arba ten vakarienės ir ten tu jau nori, kad vaikas ten tos mėsytės į pomidoriuko ar agurkėlio suvalgytų, nieko jis nevalgo, nes jis jau priedės. Ir tada nusispjaudi ir galvoju, dar, nu, okei, tikrai nenori. Nu, ir ten čipsai dantys semia, tai kuri ten jau daug. Tai va, tai aš galvoju, kad to tokio tobulo recepto nagi niekada nėra. Ja. Ir tu būtent, va tas receptas man labai ir patinka, kad tu turi surasti savo receptą. Ir tame yra tiek daug, vėlgi, nežinau, tos smalsų, galbūt irgi iš tos smalsų, tas smalsumas, argi nesmalsu sužinoti, kad tavo vaikas, na, kažkuo išsiskiria, kaip tik jis yra kitoks negu visi. Ir kaip tik jis turi tą savo specialų poreikį, ar ne? Taip. Ir tai yra dovana. Reikia suprasti, kad tai nėra trūkumas. Mes viską labai vertinam per tą tokią trūkumo prizmę, kad va vaikas neklauso dainų, čia yra trūkumas. Tai nėra trūkumas. Jis kiek padovanojo man kūrybos, nes aš turėjau sugalvoti, ką daryti be dainų. Taip. Ar ne? Tai yra dovana. Bet tu kitą kartą tą įvertini, tik vėlgi atsukęs atgalo. Tuomet tu žinoma, kad jausmų gali kilti visokiausių. Tai aš irgi labai noriu padrasinti tėvus, kad na, tai kokiai, bet labai aiškiai irgi atskiriu, kad fizinis ir emocinis smurtas tai yra netoleruotinas jokia forma, bet man atrodo tarp jokių žmonių. Taip, ar saugęs, ar vaikas, ar taip, pagyvenęs žmogus, taip. Tai... Ir aš irgi sau dažnai sakydavau, jeigu aš pavyzdžiui su kolega, jeigu aš ant kolegos nekeliu balso, tai kodėl aš keliu balsą ant savo vaikų, nes čia mano yra bėda didžioji, ta mano drama, aš esu žiauriai emocionali ir man to savitvardo stinga ir stigo ypatingai su Justina ir Gabi ir dabar kaip didelį tokį kryžių nešu, kad žiūriu, kai jos nesitvardo, galvoju, čia mano čia tam žodžiu klaida. Tai bet na vėlgi, aš turiu tokio atrasti savo atlaidumą vien tai, kad apie tai kalbu jau. Tai reiškia, kad, na, nu, yra kaip yra, nu, man taip išėjo. Taip. Nu, ir ką, ir aš vis tiek stengiuosi, aš nedariu to iš blogos, aš stengiuosi kaip geriau ir tikrai stengiuosi išlipti iš to ir iš to paties fizinio smurto, kurioje aš esu ir užvažiavus per užpakalį savo dukroms, iš savo vėlgi istorijų, bet
ir išlipau ir aš žinau, kad jos tikrai žino, kad aš tai dariau ne, ne, nes taip turi būti, o nes tiesiog nežinoju ir aš irgi jau tam tikrą procesą. Ir, nu tai va, tai žodžiu, dar čia atvaravau. Jau kažkur toli norėjau nueiti. Mes su savo pirmagimė esam irgi kažkada šnekė, aš sakau, žinai, sakau, kažkaip man nesu vienu vaiku nėra taip, kad nes, nu, kai galvoju apie tuos keturis vaikus, tai kažkaip ypač apie mažąją galvoju, ar kažką keišiu, ne. Tada ten tikrai toks, vat, yra jausmas. Ir apie pirmagimį galvoju, ir tą geriau galėjau daryti ir čia, nes nervin galėjau, ir dar ten galėjau kažką, kažkur. Bet tada pagalvoju ir kažkada mes su juo šnekėjom, sakau, bet žinai, sakau, aš turbūt nesu vienu tiek neverksiu kitu išleisdama į universitetą. Sakau, turbūt nei vienas nepatirs tokio katarsio važiuodamas išsirink pirmą dviratį, nes visi kiti turi hand me downs, nu, nes tu gavai, o visi kiti jau paveldė. Tai sakau, tai kaip ir viskas išsilygina tame bendrame katile, ar ne, nes pavyzdžiui, jisai sako, ei, bet tu ten sesėm daug daugiau leidi, ar ne, nu, nes iš tiesų tu jau pamatei ribas ir nes, nu, su pirmu viską norisi gerai, teisingai, tobulai, tvarkingai ir taip toliau. Nu, tu turi būti ir pats model citizen ir jau, kad tas vaikas pavyzdingas pilietis būtų. O jau su kitais tu supranti, kad ir aš žmogus, ir tas vaikas yra žmogus, ir mum šiaip yra viskas gerai, ir viskas fainai. Nu tai ai, ir to ai atsiranda daugiau, bet jisai yra ne abejingumo ai, bet tokios kažkokio būties lengvumo ai. Ir jisai yra labai labai smagus ir aš kažkaip labai džiaugiuosi, kad tų vaikų yra daugiau ir gali patirti tą ai. Bet su pirmagimiu aš kažkaip mes vat su juo labai labai šnekėjom ir jisai sako, ai, žinai, mama, viską jūs ten normaliai darėt. Sako, viskas yra gerai. Ir kažkaip mes taip dviese namie buvom ir buvo vakaras ir jisai po to net apsuko ratą ir sako, žinai, sako, kai kur net ir griežtesnė galėjai būti. Ir aš prisimenu tada taip, nuėjau į miegamą ir toks graudus fainumas ir visa kita ir galvoji, kad, nu, jeigu jau pats vaikas sako, kad viskas buvo stiprus aštuonetas ir dar daugiau ir taip toliau ir panašiai, tai kažkaip turbūt reikia ir sau to tokio ir atlaidumo ir gebėjimo pasidžiaugti, nes jeigu tu plaksi save dėl praeities, kad kažką kažkaip galėjau, nu ir, ar ne, bet va tą va santykį neštis į ateitį ir kažkaip jį ten turtinti ir gilinti ir prasminti ir visa kita, tai man atrodo, kad, nu, jeigu tu vat, man labai patiko vienas zen budisto pasakymas, jisai sakė, jeigu žiūrėsi į praeitį arba bijosi dėl ateities, tai niekada nepasidžiaugsi tuo, ką turi. Ir kažkaip toks labai labai geras pasakymas, nes iš tiesų mes praeities negalim pakeisti, ateities nežinom, kažkaip bus, bet dabar ir čia, tai galim labai daug ko pasimėgauti. Ir man atrodo, kad jeigu tėvai mažiau galvotų, kad ar įstos į Harvardą, arba ko aš nepadariau praeity, ar ką galėjau padaryti, tai daug labiau galėtų ir pasidžiaugti tuo vaiku čia ir dabar, ir tuo santykiu, kurį jau turi ir netgi kurti jį čia ir dabar. Aš visiškai pritariu, kad gebėjimas, nežinau, įvertinti tai, kas buvo, ir paleisti, ir naudoti tai kaip kurą kažkokį eiti pirmin. Tai aš visiškai pritariu ir man atrodo, kad vėlgi iš tų tėvų, su kuriais aš susiduriu savo darbinėje veikloje, aš labai matau tą didelį norą, būti tuo tobulu, geru tėvu ir nepadaryti klaidų, kas yra labai smagu, bet tas noras, jis duoda tam tikrą įtampą. Jis neleidžia man mėgautis. Mėgautis, taip, neleidžia mėgautis. Tai nors, aišku, įvairių būna tu tėvo, aš nesakau, aš nemaunu visu ant vieno kurpalio, bet labai daug matau to noro. Nes netgi tie žmonės iš tikrųjų, na, reikia pagalvoti. Aš net ir dabar, nežinau, aišku, kaip būtų, vėlgi tam hormonų fone gali būti kitaip, bet netgi aš dabar, jeigu pagimdyčiau dar vieną vaiką,
nežinau, ar aš tikrai eičiau, na, galbūt dėl to, kad irgi ramiau šiaip jaučiuosi, bet ar aš tikrai man reiktų ten metų ar pusantrų metų kažkur su to vaiku eiti. Aš žinau, aš galbūt pakankamai jaučiuosi pilna, kad aš galiu jam duoti, bet gal aišku dėl mano specifikos darbo. Bet tai, kad jie ateina su tokiais mažais vaikais, ar ne, kad jie nori pabūti tarp tų tėvų kažkaip bendromeniškai, kad jie nori patys aukti, kad jie nori, kad jų vaikai auktų, ar ne, kad ten, tarkim, tas pats projektas, kur, tiesą sakant, nežinau, bet esu beveik tikra, kad dariau pirmą, kad tie tėčių šeštadieniai su mažyliais, kur su mažuliukas, tie tėčiai, ar ne, akcentas į tai, kad ir tėtis, jis tikrai nori, jam ne visada drąsų, mama sako, nu nežinau, ar mano vyras ateitų. Ir tikrai yra tokių kategorijų, kurios išgazdina, tai kad aš kažką jiems gal liepsiu daryti. Nors aš neliepiu, mes tiesiog galim būti, sakau, jūs kas norit, jūs stebėkit. O kas nori, o yra tokių fainų, kurie viską daro kartu ir dainuoja, nesvarbu, kad nelabai gal dainuoja, bet man tas yra pats gražiausias dalykas. Ar mama, ar tėtis, pavyzdžiui, arba ateina, kas nors ir sako, oi, va, aš tai neturiu balso arba neturiu klausos, sakau, jūs savo vaikui. Turit. Ta prasme, jūs ne muzikos mokytojas. Nu, vėlgi reikia atskirti. Ar aš tai gerai, nu, aš gerai dainuoju, bet aš kitų dalykų gal gerai nedarau. Aš ten, nežinau, nešoku gerai ar kažko. Bet esmė tame, kad tu nesi to, tu nemoki vaiką profesijos ar amato, tu daina, muzika, judėjimas kartu. Tai yra irgi būdas mėgsti ryšį. Ir būdas vaikui parodyti, čia labai geras apie tai, kad nėra ribūtoje. Pavyzdžiui, pas mus namuose buvo tokia situacija, aš atsimenu labai, kaip vėlgi vaikas priima, ar ne, ir kaip yra svarbu atliepti. Kažkaip pianino, reiškia, Motiejus pagroja, kokie, nežinau, dveji jam, gal treji, nu jis puikiausiai tada groja, tai. Aišku. Tada liepia sesės pagroja baigusios muzikalkę, liepia man, aš irgi baigus muzikalkę, ir tada jis moja į tėtį ir tu pagroja. Jiem atrodo, kad visi gali. Groja. Nu ir tėtis, ir yra svarbu, tėčiui neliepia Šopeno niekas groti. Ta šunų valsą mes visi mokam, ar ne, tarkim, jeigu jau norim kažkokios melodijos. Tai vat, ir tada ir tėvai sako, vaikas sako, nu piešk arklį, tėtis ar mama sako, negaliu. Nu ką jis parodo, tarkim, kūrybinė prasme, kadangi man ta kūrybinė kad pusė. Yra riba kūryboje. Taip. Ne, aš galiu, ką aš negaliu arklių nupiešti. Mm. Ta prasme, nu, jeigu taip jau atvirai pasiemus arklių dailės antologiją, jų yra visokių, nuo labai primityvių ir nepanašių į arklius, iki neįtikėtinai realistiškų, kurie nesupras ar nufotografuoti. Tai palauk, tai čia, nu va, čia lygiai tas pats. Arba ten, kodėl saulė turi būti geltona. Tai kažkas irgi man pasako, kaip darželė auklių to liepia perpiešti piešinį, nu čia iš tų baisių istorijų. Nes saulė negeltona. Aš sakau, nu čia jau čia iš tų tokių, kur net skauda klausyti. Aha, ar ne? Skauda. Bet sakau, tai palauk, tai ką, mama sako, tai ką aš galiu padaryti? Ką, tipo, auklėtą bar? Nu, sakau, vienas dalykas, aišku, reiktų pagalvoti, kokie ugdymai įsiką pasirinkot ir galbūt pakeisti, nes yra situacijų, kai galbūt yra geriau pakeisti, bet, sakau, jūs pasiimkit, net internete, pagūglinkit ten, impresionizmas, ekspresionizmas, sako, kokių spalvų yra saulių? Nu, ik mėlynų, baltų, viso, kokių nori? Ar ne, tai va čia, vat, apie tą ribą irgi, kad tėvai, vat kas man labai yra svarbu, ta kūrybinė prasme, aš apie ribas auginimai, auklėjime, tai aš labai esu griežta, kad tas namas mums taip. Reikalingas, bet kūryba ribų nėra. Visi taip. Gali groti, visi gali dainuoti, visi gali piešti, visi gali šokti. Ir čia yra labiau apie tą impulsą ir spontaniškumą, apie tą šokimą taip. Į kūrybą. Saviraišką. Taip. Ar ne tiesiog toks, vat, kad nes vaikas vaikas nevertina, tai paskui jau kaip auga, aiškina, man irgi aiškino, kaip tu netaip dainuoji, kaip tu netaip, iki šiol netaip angliškai tariu ir ten baisę gėdą darau, ar ne, toms tobuloms angliškai tarėjo. Tai čia viskas gerai irgi kito užauksia. Ateina. Taip, bet toj vaikystė ankstyvo ir net iki mokyklos ir net toj pradinėse jau klasės, tada jau truputį atsiranda galbūt kritiškumą, bet dar jis tik tokiais daigeliais, tai ten Jezu, darykit ką norit. Aš prisimenu, aš savo, tada neprisimenu, kuri, su kokia klase dirbau, bet turbūt prieš mokyklinukai arba pirmokai, nes aš daugiausiai su jais esu dirbus ir aš kažką nupiešiau ir vaikai sako, bet čia ne tai. Ir aš tipo, tai. Ir vaikai sako, nu ne. Ir aš labai gerai prisimenu, kaip vienas vaikas taip sėdėjo ir jis taip tyli, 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 tyli ir sako,
Bet yra panašumų. Taip, ir man buvo taip faina, nes aš sakau, ačiū, ir dar dabar prisimenu tas, kas Danas buvo, tai toks va skandinaviškas, maždaug reikia visus priimti tą ratą, ir jisai taip sėdėjo, bet nesijaudinko, austėje yra panašumų, yra. Ir tas buvo labai labai fainai, nes nu, vat, kaip va tas išsirutuliojo, nes aš kažkaip vaikams sakau, nu bet taip, bet aš tą apiešiau, nu ne, ir, bet... Tada tu supranti, kaip vis dėl to ir vaikams svarbu, kad tu kaip sukiesi iš tos situacijos, kaip pažvelgi su humoru. Ir kad esi netobulas. Tas taip, irgi labai svarbu. Ir aš svarbu. Klystu. Taip. Ir tada vaikas supranta, kad ei, mano labai mylima mokytoja klysta. Vadinasi, klysti yra normalu, vadinasi, ir aš galiu klysti. Ar kažko nemokėti, ar taip, kažką taip. Daryti netobulai. Ir mes prieš praeitą savaitę kalbėjom su mokytojais, jau tai prieš atsisveikindami vasarai. Ir aš sakau, grįžtant prie to ryšio, ir aš sakau, žiūrėkit, sakau, kai jūs einat į mokyklą, baigia ją aplankyti savo mokytojų, ar jūs einat pas mokytoją, kuris 8 klasėje parašė fantastišką fizikos planą pamokai? Ar jūs einate pas mokytoją, kuris nu, išėjo programą tobulai? Ar paruošė olimpiadai? Nu, ne. Tai ne pas žmogų, su kuriuo buvo emocija, su kuriuo buvo ryšys, kur yra kažkoks juokingas prisiminimas, gilus prisiminimas, skaudus prisiminimas, graudus prisiminimas, bet ta emocija yra stipri ir yra gera. Ar ne? Ir tau visiškai šiaip vienodai, koks ten buvo jo planas, kiek jisai pasiekė užsibrieštų tų metų akademinių tikslų ir taip toliau ir panašiai, nes tu pas jį į klasę norėjai ateiti ne dėl to. Ir aš kažkaip mokytojams sakau, kad taip, tu visų pirma mokai vaiką, bet tu mokai per fiziką, mokai per biologiją. Biologija yra tavo įrankis užmegzti ryšiui. Arba muzika yra įrankis ryšiui užmegzti, arba fizika yra įrankis. Bet šiaip, tai tu dirbi vaikui ir su vaiku. Ir, o kai mes kalbame apie žmonių santykį, tai yra viską nusprendžia ryšys. Arba jo buvimas, arba nebuvimas. Ir kažkaip, ir tas buvo labai labai fainas mūsų toks vat, atsisveikinimas vasarai ir susitikimas, kad tu visada turi grįžti į tas vat, ištakas, dėl ko aš esu čia. Aš esu čia dėl vaikų, nes aš mokau vaiką. O ne aš mokau fizikos, nes nu tokio dalyko kaip aš suprantu, ta prasme, tas labai man irgi patinka ir gražu, bet vėlgi ir tėvai girdėdami, manau, kad labai noriu, kad suprastų, kad viskas yra labai kompleksiška, ar ne, nu ir mokytis vis tiek negali, ta prasme, jis turi santykių kurti ir su tėvais, ar tai jeigu jis nevykdys programos, taip, ar ne, taip, ir sakys, taip. Aš tik ryšiu, mes su vaikus. Bet čia psichoterapeutas jis nėra, jis bet yra čia, fizikas. Bet čia tas pats ir tėvystė yra, ir tėvai turi suprasti, kad viskas yra na, labai kompleksiška, ar ne, kad vėlgi ryšys kuriamas tarp gyvų žmonių, ar ne, ir jeigu man, pavyzdžiui, aš Matėjus čia kažkada buvo labai supykęs ir prirašęs, esam negražių žodžių messengeryje ir po to kitą dieną aiškino, kad sako, aš kaip pavargęs, mano jausmai didesni. Ir aš suprantu, kad tai irgi iš to yra, kad aš pasakau, kad kai aš nesusivaldžiau, iš tikrųjų labiausiai karantinas galbūt taip mane vertė sproginėti ir tai buvo tas Matėjus, ant kurio matyt buvo iki šitų beveik 8 metų gyvenime pakeltas balsas kokius 2 ar 3 kartus, nu čia iš tas pagranduko auginimo ypatumai, ar ne, ir vieno vaiko po 2 auginimo ypatumai, ir dar vieno vaiko, kuris liko iš 3 namuose vienas ypatumai, noriu tik pabrėžti čia, ne todėl, kad aš labai tobula, bet ir tada per karantiną dar likusius 3 pakėliau, ar ne tiek, kiek per visą gyvenimą buvo. Ir tada, tai, kad aš įvardinu, ar ne, kad aš esu žmogus, nu, aš labai pavargus esu. Ir aš tada nesusivaldau. Tai tada ir ta žmogus supranta, kad jis nesusivaldė, nes jis irgi pavargęs buvo. Taip, taip. Ir vat vėlgi tą reikia suprasti, kad siekis mūsų visada yra ir tas, aš nemėgstu žodžio lūkestis, bet labiau, nes tie lūkesčiai. Bet jis gražu žodis. Ne, bet aš nemėgstu toj tėvystėj, todėl, kad mes vis dėlto dažnai esam, nu,
bent jau aš gal apie save labai kalbant, kažkokių labai gal didesnių lūkesčių visada turėdavau, gerokai didesnių. Ta prasme, tas lūkestis nu, turi būti peršokama kartelė. Tai man lūkestis patinka ir aš turiu lūkestį, bet mano bent jau asmeniškai problema yra, kad aš turiu truputį nuleisti šiek tiek ar ne ir tada jau jis geras. Nes mano lūkestis, tas tobulumo yra labai didelis. Tai manau ir tėvams yra svarbu sau suprasti, kad viskas yra didelis kompleksas. Ir taip. Tame komplekse aš vieną dieną tikrai galiu būti visiškai netobulas. Ir nemėgsti jokio gal ryšio, bet šiandien ryšio mezgimo diena. Ar ne? Nu, šiandien kontrolinio diena ir tiesiog rašom visi kontrolinio. Taip, tai čia visur taip yra. Ir taip. Čia visur ir taip. Taip. Ir bet tai, kad tu įvardini ir aišku, kad vis dėl to dedi prioritetų ryšio mezgimą ir tada tam, kaip tai yra prioritetas. Tada viskas būla gražiai. Uh-huh. Tai aš manau, kad čia tokia labai gražia nata. Mes ir baigsime mūsų pokalbį, nes mes galėtumėm turbūt kalbėti, tai... Galėtumėm, bet... Kalgiau. Galėtumėm ir aš tikrai užsidegu, va, tikriausiai pastebėt, kad ypač kai kalbu apie, ne tiek apie savo vaikus, apie kitus kažkaip labai ugnista dar dega. Bet labai, aš manau, kad labai svarbu. Man apskritai pedagogika pats nuostabiausias dalykas ir noriu visus klausančius irgi paraginti stoti į pedagogiką, įti dirbti mokytais, jeigu tik jaučiate, kad... Jūs tai kviečia, nes aš manau, kad su pedagogika taip ir yra, reikia nuo jos bėgt ir jeigu matai, kad negali pabėgt, tai tada tiesiog ateiti ir gyventi ją, nes tai yra beprotiškai prasmingas, nuostabus, gilus ir daugiabriaunis, daugialypis, daugiasluoksnis darbas ir kuriame ne vienos dienos nėra nuobodu, nes mokytojas visada ateina į mokyklą ir nežino, kuo pasibaigs ta diena ir kaip viskas susidėlios, nes nu, tu dirbi su žmonėmis ir jie atsiskleidžia irgi lygiai taip pat visomis briaunomis, visomis spalvomis ir visokiomis savo dienomis, lygiai taip pat kaip ir tavo. Tai labai ačiū už pokalbį, labai ačiū, kad atėjote ir man buvo nepaprastai smagu. Ačiū labai, Austė, man irgi buvo labai smagu, gerai ir aš tikiuosi, kad naudinga tiem, kas klausė. Nu, norisi būti naudinga kažkokį. Tos ramybės vidinės, ar ne? Tai va, tai tikrai linkiu ramybės, nusiraminkit viską su jumis gerai.